Best for Soil termofilinis kompostas - praktinė informacija. Halo. Sveiki, aš vardu Alfredas Grandas. Šis Best for Soil vaizdo įrašas supažindina su termofilinio komposto gamyba ir naudojimu. Vaizdo įrašo pabaigoje rasite papildomos informacijos šiomis temomis. Būtinai peržiūrėkite ir kitus Best for Soil vaizdo įrašus apie kompostą ir dirvožemį. Kompostas yra produktas, kuris susidaro, kai aerobinėmis sąlygomis mikroorganizmai suskaido organinę medžiagą priklausomai nuo kompostavimo metodo, apimčių gamybos intensyvumo ir naudojamos žaliavos, gali būti pagaminamas didelis asortimentas įvairių komposto rūšių. Termofilinis kompostas yra labiausiai paplitusi komposto rūšis, kuris susidaro skylant organiniai medžiagai prie aukštos temperatūros. Šios rūšies kompostas gali būti gaminamas skirtingais kiekiais, pradedant nuo mažų krūvelių, kai yra perkasamas rankiniu būdu, iki didelių pramoninių krūvų, kur perkasamas traktoriais ar net savaeigėmis kompostavimo mašinomis. Termofilinis kompostas per kelias dienas pasiekia 60–65 laipsnių Celsijaus temperatūrą visoje krūvoje. Šios temperatūros pilnai pakanka, kad piktžolių sėklos ir patogenai būtų sunaikinti komposte. Komposto gamyba kiekvienoje ES valstybėje narėje yra skirtingai reglamentuojama. Šios taisyklės gali skirtis priklausomai nuo gamybos apimčių ir naudojamų išteklių. Be to, reglamentavimas gali skirtis ir, pavyzdžiui, dėl paviršinio ar požeminio vandens telkinių užteršimo pavojaus gaminant kompostą. Ideali komposto gamybos vieta priklauso nuo daugelio aplinkybių. Pirmiausia, reikia išsiaiškinti, kokie yra konkrečios vietovės ir valstybės teisiniai reglamentavimai gaminant kompostą. Tačiau pagrindinis sprendimas, kurį reikia priimti, koks kompostavimo būdas bus naudojamas. Tai yra, ar bus kompostuojama ant nelaidaus paviršiaus, kur būtų galima kontroliuoti bei surinkti nuotekas ir būtų galima dirbti drėgnomis sąlygomis, ar kompostuoti tiesiog ant dirvožemio paviršiaus. Reikėtų numatyti ir kompostui naudojamos žaliavos prieinamumą bei jo transportavimo išlaidas. Kompostavimo metu išsiskiria įvairūs teršalai, tokie kaip kvapas ar dulkės. Todėl būtina pagalvoti apie kompostavimo krūvos uždengimą, kad galima tarša nepatektų į aplinką. Planuojant pradėti komposto gamybą, reikia išsiaiškinti, kokia žaliava yra labiausiai prieinama jūsų vietovėje. Svarbiausia savybė, į kurią reikia atsižvelgti, tai anglies ir azoto santykis pradinėje žaliavoje. Kraikinis mėšlas yra puiki žaliava, nes jam naudotuose pakratuose daugiausiai vyrauja anglis. Gaminant kompostą, iš kitų išteklių būtina pasidaryti pradinius mišinius. Visiems mikroorganizmams, kurie gamina termofilinį kompostą, reikia tam tikrų aplinkos sąlygų. Visoje kompostavimo krūvoje turėtų būti pakankamai deguonies ir drėgmės, kuri turėtų būti tarp 60–80%. Norint, kad procesas vyktų sklandžiai, kompostavimo krūva turi būti geros fizinės struktūros, kad deguonis galėtų laisvai cirkuliuoti. Todėl kompostavimo krūvą reikia nuolat permaišyti. Šioje proceso stadijoje galima koreguoti ir vandens kiekį, drėkinant. Taip pat reikalui esant koreguoti anglies ir azoto santykį. Atsižvelgiant į norimo pagaminti komposto kiekį, reikia parinkti tinkamą gamybos technologiją. Norint pasigaminti kompostą ūkio sąlygomis, reikia turėti frontalinį krautuvą, kad būtų galima supilti kompostuojamas medžiagas į krūvą. Taip pat krautuvo reikės norint kompostuojamas medžiagas pakrauti ant sijotuvo. Komposto krūvos maišymui dažniausiai naudojamas 3 metrų pločio nuo traktoriaus darbinio veleno varomas komposto maišytuvas. Komposto krūvos maišymas yra lėtas procesas, todėl reikia pasirinkti traktorių, kuris galėtų važiuoti apie 200–400 metrų per valandą greičiu, arba komposto maišytuvas turi turėti savo hidraulinę pavarą, kad galėtų pastumti ant neutralios pavaros paliktą traktorių. Daugelį kompostavimui reikalingos technikos galima įsigyti susikooperavus su kitais ūkininkais, išsinuomoti arba samdyti rangovus. Svarbu ne tik susikoncentruoti į gamybos optimizavimą, bet ir nuolat stebėti gaminamo komposto kokybę. Šią temą mes taip pat parengėme Best for Soil vaizdo įrašą.
Svarbu susipažinti su komposto naudojimo reikalavimais, kurie yra taikomi konkrečioje vietovėje ar valstybėje. Šiose taisyklėse gali būti aprašyta ne tik tam tikri komposto kokybės parametrai, bet ir kuriuo metu jis gali būti skleidžiamas lauke ar šiltnamyje, bei kokia norma. Priklausomai nuo gamybos dydžio, komposto paskleidimui galima pasamdyti rangovą. Profesionalūs rangovai ne tik turi reikiamą technologiją, pavyzdžiui, tinkamą padangų slėgio reguliavimo sistemą, bet ir dažnu atveju gali padėti paruošti reikiamus dokumentus. Komposto gamyba yra procesas, kuris reikalauja daug žinių ir patirties. Jei norite daugiau sužinoti apie kompostą, būtinai apsilankykite Best for Soil svetainėje, kur galite rasti papildomos informacijos.